Sveiki, mėly tinklalaidės Filosofinė terapija klausytojai. Čia aš Algis Fedejevas. Ir aš Justinas Grigas, sveiki. Šiandien mūsų laukia jau trečiasis epizodas, trečioji laida. Norėčiau priminti pirmą kartą įsijungusiems, kad yra ankstesnės dvi laidos YouTube ir Spotify filosofinės terapijos kanaluose. Susiraskit tiek vienur, tiek kitur ir pasekite, užsiprenumeruokite. Na ir sekite, ką mes toliau veiksime. Šios dienos mūsų tema tokia ganėtinai, pavadinčiau, plati, bet mes pamėginsim iš to platumo išsikapanuoti ir susisiaurinti ir pateikti kažkokių tai konkretesnių minčių ir konkretesnių su filosofinė terapija sietinų dalykų. Tema vadinasi Aš santykyje su kitais. Aš santykyje su tavimi, Algi. Aš santykyje su tavimi, Justinai. Ir mes santykyje su jumis, mėly klausytojai. Ir jūs santykyje su dar daugybė kitų žmonių šiame pasaulyje. Ir jūs su mumis taip pat. Taip, žodžiu, tokia voratinklinė ir labai komplikuota tema ir iš tokio voratinklio pabandysim kažkaip tai išsikapanoti ar bent jau šiek tiek įnešti aiškumą. Ir aš gal pirmiausia Justino ir paklausiu, nes jisai turi, prieš šitą laidą kalbėjom, turi minčių kaip nuo ko pradėti, kodėl šita tema yra svarbi ir kaip jinai siejasi su ankstesnė mūsų tema, tai yra nerimo tema, kurią mes ilgokai praeitą kartą aptarinėjame. Na, tu pats kaip ir įvardėjai, kad siejasi su nerimo tema, tai jo, iš dalies todėl mes pasirinkome šiandieną šitą temą, tai yra aš santykyje su kitais. Na, bendrai, kam tokios pačios temos reikia, nes tai turbūt yra viena tokių svarbiausių apskritai žmogaus egzistencijoje dalių, ar vienas svarbiausių aspektų, tai yra tai, kad žmogus yra, na, iš esmės susietas su kitais žmonėmis. Tiek savo gimimo akimirka ta sąsaja yra tokia labai akivaizdi, tiek ir viso gyvenimo metu. Žmogus, na, paprastai nėra izoliuotas, nėra toksai kaip ir sala, sakykime, o visuomet jo gyvenimas yra persipinęs su kitų gyvenimais. Na ir kaip jau mes abudu su Algiu užsiminėme, šita santykio tema yra labai natūrali nerimo temos tąsa mūsų akimis. Praeitoje laidoje mes šiek tiek kalbėjome apie tai, kad nerimas glaudžiai siejasi su, sakykime, kultūriniu kontekstu, kuriame mes gyvename, tačiau žiūrint kitų šiek tiek kampų, taip pat galime sakyti, kad nerimas, na, iš esmės labai dažnai yra pojūtis, kurį mes išgyvename dėl santykių su kitais. Ir būtent tie įvykiai, kurie vyksta tarp mūsų ir kitų žmonių, arba taip pat tai, kaip mes suprantame ir interpretuojame tuos įvykius, didesnė dalimis siejasi su mūsų buvimu santykiuose. Gal šitą kampą, na, taip dar sukonkretint norėčiau, šiek tiek pasižiūrint, galbūt iš tokios irgi, na, platesnės perspektyvos, atkreipiant dėmesį į tai, kad, na, mes kaip individai, egzistuodami šiame pasaulyje, esame labai nesavarankiški. Mes gyvendami šiame pasaulyje turime, na, savo dvi rankas, akis, dantis, kojas, savo protą. Na ir šių padargų pagalba galime šitą nuveikti, bet iš tikrųjų tam, kad išgyventume šiame pasaulyje, to, na, labai nepakanka. Žmogus kaip individuas, kaip individuali būtybė yra silpna, nepaisant tų galių, kurias jis turi, ir žiūrint į, na, žmogų kaip giminę, kaip rūšį, yra matyti, kad iš tikrųjų tai yra, na, tokia rūšis, kurioje buvimas su kitais yra kiekvieno individo išgyvenimo sąlyga. Tai vien jau dėl to, žodžiu, tas susietumas su kitais yra svarbus ir nemaža dalimi dėl to mes ir jaučiame nerimą
tuomet, kai kažkas, vyksta ne taip, arba mūsų nuomonė vyksta ne taip santykiuose su kitais. Apskritai yra panašu, kad žmogus kaip būtybė yra tarsi užprogramuotas ieškoti tvarumo santykiuose su kitais ir išgyvena nerimą tuomet, kai tam tvarumui iškyla kažkokia grėsmė. Taip sakant, tuomet, kai santykiuose su kitais iškyla kažkokios grėsmės, kažkokie nesklandumai, neretai žmogus tai išgyvena kaip, tokią egzistencinę grėsmę. Ir nebūtinai tai faktiškai yra kažkokia egzistencinė grėsmė, bet mes turime, tokią įgimtą natūralią predispoziciją pergyventi dėl santykių su kitais ir ieškoti, tokio tvarumo. Norime būti priimti kitų, norime kitų būti vertinami. Vėlgi, dažnai tai gali būti net ir toksai gan neracionalus noras patikti kai kuriems žmonėm, kurie galbūt nebūtinai mūsų gyvenime yra svarbus, bet toks centrinis momentas mano akimis yra tame, kad vis tiek žmoguje yra tarsi, įgimta tendencija ieškoti savo vietos santykiuose su kitais, jaustis priimtų, nes tai kažkokia gilia prasme labai siejasi su saugumu. Tai gal pradžiai tiek, iš savo pusės galiu taip pakalbėti, kaip aš matau, gal tu, Algi, kažką galėtum pridėti į šitą? Šitoje vietoje tai, ką tu kalbi, daugiau mažiau sutampa su tokia natūralistinė perspektyva. Ir čia šiuo atveju nėra blogai, nes kartais tokia natūralistinė perspektyva ir filosofinė perspektyva jūs gali sudėrėti. O natūralistinė tu turi omenyje? Turiu omenyje, kad kai aiškinama per tokią evoliucinę netgi perspektyvą, kad žmogus vienas negalėjo išgyventi, jisai buvo gentinė bendruomeninė būtybė, nes vienas tiesiog jisai numirto ir tas užsikodavo toks poreikis kitų. Ir tuo pačiu dėl to, kad žmogus kaip gimsta iš tikrųjų, kaip tu sakai, labai silpnas ir daug metų jis yra labai silpnas ir tiesiog negali išgyventi ir dėl to bet kokia problema santykyje su kitais yra pirmiausia grėsmė gyvybei. Grėsmė gyvybei ir vėliau tai tiesiog pereina į kitas sritis. Įdomu, man patiko, man atrodo, neatsimenu, ar praeitą kartą mes apie tai aptarėm, bet tavo ir mano irgi pamėgtas, tavo labai mėgstamas, mano pamėgtas egzistencinis psichoterapeutas Rolomėjus yra rašęs, kad nerimas tai yra giliausia prasme nerimas dėl savo nebuvimo, kad mane sunaikins, kad būsiu sunaikintas. Tai. Kitaip tariant, mirties baimė tokia sunaikinimo. Tai tarsi nerimas, bet koks nerimas yra su tuo susijęs ir nerimas dėl santykio yra irgi nerimas, kad manęs tiesiog nebus. Taip, Rolomėjus, jis šitą tokią sąsają tarp santykio ir išgyvenimo ypatingai mato vaiko santykėje su mama. Tas turbūt akivaizdžiausiai matosi ir ne tik vaiko, bet galbūt net ir kūdikio santykėje su mama. Kūdikis juk yra visiškai bejėgis. Ir tas irgi yra iliustratyvu, lyginant gal su kitomis rūšimis. Kitur, sakykime, ten galbūt koks nors ėriukas vos išėjęs iš gimdos jau yra pakankamai stiprus fiziškai ir galbūt... Laksto beveik. Jau laksto praktiškai, taip. O žmogui užtrunka dar labai ilgai, kol jis, tampa tokiu labiau savarankišku. Tai, yra manoma, kad net ir kūdikiai jau jaučia nerimą. Ir jaučia nerimą ypatingai tuomet, kai dingsta mama. Jiems norisi, kad mama būtų šalia. Yra taip vadinama prieraišumo teorija, kuri apie tai ir kalba, kad, žodžiu, kūdikiui yra be galo svarbu turėti nuoseklų mamos tokį buvimą šalia. Ir jeigu mama dinginėja nuolatos ir panašiai nepasirūpina kūdikiu, tai kūdikiai tai tampa didžiuliu nerimo šaltiniu ir vėliau tai paveikia jo tokia psichologija. Tai aš, vėlgi, turbūt čia kalbu šiek tiek iš tokios naturalistinės, psichologinės pusės, bet manau, tai yra labai svarbus realūs dalykai, iš tikrųjų. Tai galėtume pereiti šiek tiek į tokią kontekstualią dabartinę perspektyvą, kad, pažiūrėtume, kaip mūsų gyvenamas laikmetis ir
vietos kontekstas, kaip jisai susijęs su šitą temą, nes man atrodo, kad čia yra dar naujos specifikos. Tai ką aš siūlyčiau, kad, man atrodo, bent jau modernus kontekstas, postmodernus kažkiek irgi, bet vis tiek mes gyvename tame, bent jau iš dalies, ar mes bent jau einame į tą kontekstą, kuris iškelia individualumą, taip, ir individualizmas kaip ir susietas su tokiu savęs realizavimu ir savo laisvę, individualias savęs įtvirtinimo, tarsi yra tokiame konflikte, santykyje su santykiu, pavadinkim taip. Aš kaip aš ir aš kaip žmogus su kitais esantis. Ir tas, be jokios abejonės, daro didelę įtaką šiuolaikinio žmogaus nerimui. Tai dar kitas dalykas, kad jau, nežinau, bent jau 100 metų, gal beveik ir 100 metų, ir filosofijoje, ir įvairiame mene pabrėžiamas žmogaus vienišumas. Ir turbūt daug kas ir jaučia tą vienišumą. Tai tarsi žmogus, kai jisai atkeliavo į šiuolaikinį kontekstą, tokį urbanizuotą kontekstą, kuriame dauguma žmonių, bent jau vakaruose, gyvena didmiesčiuose, kur tokie pirminiai ryšiai su aplinka yra suirę ir jam iš naujo reikia kurtis tuos ryšius, kur labai daug kitimo, labai daug dinamikos, kur vieni žmonės išvažiuoja, kiti atsikelia ir nuolatinis judėjimas, nuolatinė kaita, tokių ryšių kūrimas, santykių kūrimas yra problema. Tai tas vienišumas, kaip ir yra, turbūt yra viena iš problemų. Vienišumas kaip santykio problema. Kitaip tariant, žmogui trūksta būtent santykio ir trūksta santykių su kitais. Na, tikriausiai tai galima matyti kaip tokį ženklą mūsų visuomenės, šiuolaikinės, net vakarų galbūt tokios civilizacijos. Tiek individualizmas, kaip tu minėjai, ta prasme, kad žmonės yra susirūpinę kabutėse taip vadinamų savęs realizavimu, daro karjeras, siekia visokių pasiekimų ir didesnė dalim tai mato kaip savo asmeninius kažkokius projektus, savo asmeninės tokias profesinės kelionės, savo asmeninės gyvenimo kelionės. Tai šia prasme visuomenė tikrai turi tokį individualistinį stiprų polinkį, kampą. Ir šalia to, kaip sakai, yra vienatvės tas elementas. Aš irgi sutikčiau, kad to tikrai atpažįstama. Ta prasme, kad tas individualizmas turbūt priveda prie tokio išsifragmentavimo pačios visuomenės. Vaikystėje, paauglystėje vieni yra draugai, paskui vienas ten įstoja, kitas ten įstoja, trečias ten išvažiuoja dirbti, mokytis, keliauti, žodžiu, išsisklaido. Tada tas draugų būrys ilgainiui, paskui kažkokie nauji žmonės ateina, vėl išeina. Ketvirtas trukdo siekti tikslų, suvokiam taip, individualių mano, pavyzdžiui. Ketvirtas yra mano konkurentas, mano tikslam kažkokie kliūtis. Tai žodžiu, tas tvarumas toksai labai tekantis, sąlyginis, palyginti su turbūt tokiam labiau tradiciniam visuomenėm, kur gyvenama labiau sėsliai ir tie žmonės taip gerokai kažkaip tampriau yra įpinti į tokį bendruomeninį lizdą. Kita vertus, norėčiau pasiūlyti kitą tokį kampą posūkį, kad nepaisant to, kad matome individualizmą ir tokį išsisklaidimą ir vienatvę, mūsų visuomenėje kartu yra didžiulis toksai ir susietumas, paradoksaliai, ypač per socialinius tinklus. Tai viena vertus visi tarsi esame individai, kita vertus visi esame tam socialinių tinklų pasaulyje, kuris yra žiauriai persmelkęs šiuolaikinį gyvenimą ir man atrodo tai yra toks įdomus kampas, kuris suproblemina šiek tiek tą tezę, kad
čia labai jau viskas individualistiška ir labai jau viskas vieniša. Kaip tau atrodo? Na, man atrodo, apskritai šitą temą socialinių tinklų ir to virtualaus pasaulio mes tikrai konkretizuosim dar ateityje, grinai ją paliesim, nes ir galbūt net ne vienam epizode, nes tai yra labai tokia aštri tema ir labai įdomi tema, kuri šiuolaikinio žmogaus būklė šiaip, kuri parodo, kad šiuolaikinio žmogaus būklė daug kuo labai skiriasi nuo ankstesnio epochų žmogaus. Bet apskritai aš sutinku su tavim, kad čia yra paradoksas tam tikras, nes dabartinis žmogus viena vertus, ką tu ir įvardinai, ką tu pakomentavai, kad gyvena tokiame ir vienišumo pasaulyje, kita vertus jisai yra visą laiką susietas ir būtent to vienišumo ar tokio kažkokio sveiko, čia klausimas, ką tai reiškia, bet sveiko buvimo vienam kaip ir to trūksta, man atrodo, nes šiuolaikinis žmogus tarsi visą laiką yra online, pavadinkim taip. Tai yra prisijungęs prie interneto, jį gali pasiekti, visada paskambinti. Negana to, didelė dalis žmonių ir leidžia laiką susirašinėdami ar stebėdami kitus, netgi žiūrėdamas YouTube video, žmogus jau yra santykyje su tuo, ką jisai žiūri ir ką jisai girdi, jis nebėra vienas su savo mintimis. Tai tarsi gaunasi toks įdomus paradoksas, kad kaip tik tarsi yra santykio perteklius, santykio ir ryšių su kitais perteklius, kai tuo tarpu yra ir vienišumo perteklius. Ir gaunasi toks paradoksas, kurio turbūt vienas iš tokių atsakymų, vienas iš sprendimo būdų, daugiau atsakymų yra tas, kad kažkas su tuo tokių santykių yra ne visai gerai, ne visai taip. Su tuo santykiu, virtualiu santykiu, su tuo, kad žmogus būtent ir yra pakabintas ant kažkokios tai linijos, ant kažkokio tai susietumo su kitu, nes jisai tarsi į kažkokį tikresnį, čia galima, aišku, kvestionuoti, kas tas tikresnis, bet manau, kad fizinis yra tikresnis, fizinis materialus santykis, kuomet matomas, girdimas žmogus. Tikresnis ta prasme, kad irgi per tūkstantmečius mes prie to įpratę ir mums to reikia. Prisilietimo ir girdėjimo, kito žmogaus matymo. Ir toks virtualus bendravimas, jis yra pakaitalas, toks pseudo. Bet gali būti, kad jisai tą vienišumo jausmą tik ir stiprina. Čia tokia platesnė tema ir, tikrai, taip kai šnekam, atrodo labai, dviprasmiškas iš tikrųjų šiuolaikinis gyvenimas. Man patiko, kaip pasakei, kad lyg esame vieni, bet iš tikrųjų kiek mes būname su savimi, turbūt irgi ne taip dažnai. Dažniau tas buvimas vienam kartu yra stebėjimas to socialinio tinklo. Esu lyg dalyvis tame, lyg nematomas tame, lyg stebiu, kažkiek savęs parodau, neparodau. Tai žodžiu, tokia paradoksali ta situacija, labai nevienareikšmiška, man atrodo. Ir dar ką norisi paminėti, kad čia mes esam su tavim ir darę viešą paskaitą apie tai, man atrodo, tai buvo svarbi tokia mintis, kad pats tas individualizmas, kuomet jį suvokiame kaip siekį save realizuoti, jis taip pat glaudžiai yra susijęs su noru save parodyti kažkam ir būti pamatytų, būti įvertintų. Tai reiškia, savęs realizavimas, jis taip pat įtraukia kitus, iš kurių mes laukiame, pripažinimo. Ir aš manyčiau, kad didesnė dalim savęs realizavimo tas siekis yra, noro būti dalimi kažkokios bendruomenės išraiška. Ir kuomet žmonės nerimauja dėl to, kad savęs nerealizuoja, mano akimis neretai taip pat tai yra toks nerimas ne tiek dėl savęs nerealizavimo, bet taip pat dėl to, kad žmogus nesijaučia esąs dalimi kažkokios bendruomenės visumos, kurioje būtų matomas, vertinamas, turėtų savo vietą po saule, kaip yra kartais sakoma.
Kitaip tariant, tai, kad tu sakai, ir aš tau pritariu beje, šitą vietoj, kad žmogus iš principo visada su kitais nori būti, bet individualizmas yra tiesiog šio laikmečio toks būdas būti su kitais. Nes skamba tarsi paradoksas, bet tame yra prielaida tokia paslėpta, kad jeigu aš save realizuosiu kaip individas, tai yra pasiekti savo tikslus, man nebus gėda dėl savęs ir tada būsiu kitų priimtas. Nu, čia, bet kai tu taip sakai, tai man ir toks kaip spektaklio šiek tiek vaizdinys ateina. Gal čia tas ir yra? Spektaklio arba karnavalo vaizdinys, kur visi ateina pasipuošę kažkaip, tai nėra galbūt tokia jau visiškai tiksli analogija, bet kažkokia dalis to galbūt yra, kaip to atrodo. Na, man atrodo, aš vis tiek tikiu tokių dalykų, kad turim individualius savo polinkius tam tikrus ir tam tikrus norus, gal ir svajones, tiesnės gyvenimui, bet kad didelė dalis to yra tokio savęs realizavimo yra tiesiog tam, kad būčiau priimtas kažkokios tai bendruomenės, tai tikrai taip yra. Tik tais dar vienas dalykas, kad irgi reikia pereiti prie šitos temos greitai, kad ką reiškia buvimas su kitais, nes yra daugybė lygmenų, tai yra ir buvimas, kiti tai yra ir šeima, ir romantinis partneris ar partnerė, ir draugai, ir pažįstami, ir nepažįstami, ir kažkokie tai įsivaizduojami gal net žmonės kaip tam tikra auditorija, gal netgi stebinti mano gyvenimą. Ir čia dar vienas klausimas, kiek va tas mūsų noras save realizuoti, irgi kur yra orientuotas, ar čia prieš ką mes norim parodyti save. Gali būti, kad ir visiems, gali būti, kad iš vis vienas modelis pereina per visas sritis. Turiu omeny, galbūt aš save noriu parodyti kažkokiai abstrakčiai viešai erdvėjai. Socialinis tinklas turbūt būtų kažkas tokio, bet net ir tam socialiniam tinkle aš tikiuosi, kad kažkas padės ten tą like ar kažkaip kitaip atkreips dėmesį, ką aš ten parodžiau. Kita vertus yra kitas lygmuo, pavyzdžiui, mano santykis su draugais ar su partneriais, kur tik jie mato, tik jiems reikšmingai yra tai, ką darau, tai kur aš save investuoju, ar aš save investuoju viešą erdvę, kurioje save realizuoju, ar save demonstruoju, kitaip sakant, ar aš save kažkaip investuoju į santykius konkrečius, kuriuos turiu, ir juose, išgyvenu bendrumą, šitą turiu omenyje, ar kažką kito? Daugiau mažiau šitą, kad tai yra skirtingos sritis, bet irgi yra, man atrodo, problema, kiek visgi skirtingos tai sritis, kiek tai yra tokios persipinusios, nes yra juk ir psichoterapinių teorijų, kurios kildina visus santykius iš šeimos, pavyzdžiui. Turiu omeny, kiek šeimos santykiai. Aš turiu omeny modeliai gal kažkaip apskritai, kad kiek čia yra vienas modelis, kiek yra viena kažkokia šis persismelkyti per visur, o kiek yra skirtingos sritis ir skirtingos strategijos ir skirtingi lūkesčiai, skirtingi poreikiai. Tai gal mes galim pabandyti paliesti kažkiek tų skirtingų sričių, bent jau įsivardint, kokios jos yra. Taip, gal pradžių bent jau įsivardint, nes kad neskambėtų taip abstrakčiai santykis apskritai. Tai žmogus, aš, tu, mes turim santykį su, kelias gal rūšis pavadinčiau santykių. Tai yra su šeimos nariais, tai yra aišku, irgi galima skirstyti kokiais šeimos nariais, nes irgi gali skirtis. Tada santykis su draugais, santykis su romantiniais partneriais, santykis su kolegomis, santykis su pažįstamu ratu, galbūt nei kolegos, nei kažkaip tiesiog susidūrėm. Na ir santykis gal su valstybe, man atrodo, čia irgi yra gal visai, su valstybe kaip tam tikrų tokių
žmonių junginių, darinių tokių. Atrodo, irgi yra dar viena tema. Na čia jo, gal aš taip žiūriu, taip kritiškai mąstant, nu, ta valstybė yra kaip abstrakti sąvoka. Kita vertus, nu, aš galiu turėti santykį, pavyzdžiui, su balsavimu. Nu, tai yra valstybės tarsi dalis, ar aš einu balsuoti, ar Bet ne. man atrodo, jinai būna kartais, kaip Lietuvoje dažnai su vienu tokiu patriarchu žmogumi, daug kam yra net mitologizuotai taip siejama. Ai, taip. Kad yra valdžia kažkokie. Ir yra vienas asmuo netgi labai vienas. garsus, turbūt. Paskutiniai rinkimai parodė, kad vis dar šitas mitas labai yra. Yra. Nu, buvo tų patriarchų įvairių, turbūt. Taip. Vieni jau kapuose Taip. guli, kiti dar ne. Ir, na, valstybėje kažkoks yra pasiskirstimas už ir prieš. Nu, jo, kažkokios yra personifikacijos net ir valstybėje. Nu, bet grįžtant, tas pavyzdys man irgi atėjo į galvą su balsavimu. Nu, ar aš einu balsuoti, ar neinu, kiek man tai yra svarbu, nu, tai iš tikrųjų išsako mano santyki su tokia didesnė visuma kažkokia. Ar aš esu apolitiškas, ar politiškai įsitraukęs, tas irgi yra santykis su valstybė, kad ir kas tai bebūtų. Netgi su žmonija galėtų būti apskritai santykis. Na, jeigu kalbame apie tokius klausimus kaip klimato krizė, pavyzdžiui, tai jau čia tarsi paliečiau nebe valstybės, apskritai labai, labai plačius vandenis. Jo. Kita vertus, kai mes taip kalbam, jau tie lygiai labai skiriasi ir tada, man atrodo, tampa akivaizdu, kad santykis su valstybė, jis, nu, visiškai kažkas kito yra negu santykis su mylimuoju ar santykis su šeimos nariu. Nu, aš manyčiau, kad čia tokie du santykiai, apie kuriuos mes turėtume kalbėti visai skirtingom prasmėm. Galbūt, bet aš manau, kad yra situacijų, kai tai ir supanašėja, jeigu žmogus, sakykime, na, tokioj jaučiasi spaudžiamas, pavyzdžiui, tai jis gali būti spaudžiamas bet ko jaustis. Ar valstybės, ar draugų, ar šeimos, ar mylimųjų, ar dar kažko. Na, sakykime, neturi privačios erdvės ir neturi galimybės save, jaučiasi taip. Nu, gerai, Suprobleminau. Suprobleminai, gerai. Aš pagalvojau, kad, nu taip, kai vaikas auga, tėvai jam neleidžia išeiti į lauką, jeigu jis prisidirbo kažką. Na, būna, kad ir suaugusius žmonės nubaudžia, bet jau kaip ir iš to valstybinio lygmens kažkas nusileidžia. Tiesą sakant, dabar galvoju, kad tas tikrai gali būti taip paveiku. Vat prisimenu tiesiog vieną tokį atvejį, kai, žodžiu, na, žmogus yra įsiskolinęs valstybei ir antstoliai iš jo reikalauja, nu, sakykime, pinigų ir jis negali turėti banko sąskaitoje savo pinigų. Nu ir realiai jo gyvenimas yra suparalyžuotas valstybėje. Nu, čia toks labai akivaizdus poveikis, kokią įtaką gali daryti tas kažkoks valstybinis lygmuo žmogaus gyvenimui. Tai reiškia, žmogus tampa visiškai paralyžuotas, izoliuotas, nebegali funkcionuoti. Tos skolos tokios didelės, kad jis ten yra priverstas kažkur kitur pinigus laikyti, ten koiniai, sakykime, ar grinais turėti visada tiesiog. Tai jo, žmogaus gyvenimas absoliučiai transformuotas. Arba gali būti nebūtinai transformuotas, kiek žmogus gali būti įsivaizdavęs, kad tas lygmuo jam yra esminis, nes sugadino jam visą gyvenimą. Nu, esu sutikęs tokių žmonių, esu girdėjęs. Gal čia jau per toli nuėjom. Nu, jo, gal grįžkim prie konkretesnio tokio santykio su žmonėmis, gal lygmens. Manau, gal čia visgi tokia aktualesnė tema, ta prasme, kad tas nerimas toks ūmesnis gal būna ir tie išgyvenimai, kuriuos mes turime dėl santykių su kitais, jie būna tokie gerokai stipresni, labiau paliečiantis, paveikus. Kitaip tariant, tu
laikaisi minties, kad žmogus iš principo nerimauja, nes bijo išmestas būt iš kitų būt išmestas iš kažkokios tai bendrumos. Manau, kad taip, didesnė dalim taip. Ir man atrodo, tą taip akivaizdžiai parodo tokie net ir kartais menki kažkokie įvykiai, kurie mums sukelia nesuprantamo tokio intensyvumo nerimą. Sakykime, man prisimenu tokį pavyzdį, kurį tu davėjai. Sakykime, parašau kažkam laišką, žmogus, su kuriuo galbūt aš niekad nesu bendravęs. Pirmą sykį jam rašau ir nieko negaunu kaip atsako. Ir tikrai, tiek man, tiek kitiems žmonėms yra buvę, kad apima toks labai nemalonus jausmas. Tada galvoju, ar čia aš kažką netai parašiau, galbūt aš kažkaip netai pasirodžiau, galbūt ant manęs supyko. Žodžiu, prasideda visas minčių srautas, kurio esmė viso šito srauto turbūt kažkas yra tokio, mane atstūmė, aš esu nepriimtinas šitam žmogui. Tai netgi toks menkas įvykis gali mumise sukelti visą grandinę ir tokį tarsi sniego gniūžtės efektą. Ir esmė visų tų minčių ir tų pojūčių, mano akimis, dažnai yra apie tai, kad manęs nenori. Ir tas pojūtis, kad manęs nenori, kažkoks labai, labai gniuždantis gali būti. Čia, man atrodo, labai taikliai tu įvardinai, manęs nenori, mane atstūmė. Čia tokie dalykai ir jie gali būti, aš sakyčiau, kad šitas jausmas per skirtingas santykių rūšis ganėtinai jisai persismelkęs ir jisai toks pat ganėtinai. Jeigu rašau laišką dėl savo profesinės veiklos ir jisai man svarbus tas laiškas ir parašau ir nėra atsakymo. Ir dar geriau, jeigu pažįstamam žmogui, kurį žinau ir jis man neatrašo. Tai ganėtinai tas jausmas panašus, kaip tau kitas žmogus, kurį pažįsti, abejingas būna arba tave atstumia. Toks tikrai nemalonus nerimas ir slogumas. Ir kas su juo dar, tu gerai vardinai, kad tada klausimai, ką aš ne taip gal padariau, bet kas dar vyksta, tai yra, atrodo, kad tuo metu mes ieškom, kitose situacijose patvirtinimų, kad to paties ieškam. Kad kažkas panašaus buvo vakar galbūt, kažkas panašaus prieš savaitę. Ir tada taip vyksta, kad ieškame visų tų panašių variantų ir atrodo, kad visas gyvenimas susidaro. Čia aš jau tokiu einu katastrofiniu scenarijum, bet taip vyksta mūsų viduje, kad tada pradedam viską matyti kaip tą atmetimą. Tai atmetimą, išmetimą plačiau iš bendruomenės, kai kitas žmogus mūsų atstumia. Ir atrodo, kad viskas yra tik tais vos, ne. Ir tai sukelia ir nerimo jausmus, bet tai gali eiti ir toliau, nes mes pradėjome nuo nerimo, bet juk tai gali visiškai nevilti nuvesti ir į visišką paralyžių, nes jeigu žmogus jaučiasi, kad ką jis bedarytų, jisai kitų bus atstumtas, kitų bus nepriimtas, jam galiausiai nebeliks jokios vilties kažką daryti. Nes nerimas juk vis tiek yra dar susijęs su tuo, kad aš tikiuosi, manyje yra viltis, kad kažkas pavyks, bet aš bijau, kad nepavyks. Bet yra dar tas kažkoks tai vilties elementas, man atrodo. O kai jau to vilties elemento nėra, tada pereinama į sunkesnį dar lygmenį. Tai nerimas dar bent jau susijęs su tokiu kabojimu. Atvira dar ta ateitis. Taip. Dar nėra visiško pralaimėjimo. Jo, ir galbūt šitas neatrašė, galbūt tas atrašys, galbūt dar kažkur kitur galėčiau kreiptis. Tai žodžiu, nerimo būsenoje dar yra tas pojūtis galimybių atvirumo, dar tokia dalis pasitikėjimo savimi. Plus dar sakoma, kad nerimas veiksmui įgalina, nes tarsi yra ta dar viltis kažkur kitur ir aš mąstau, ką aš galiu padaryti, kaip aš galiu iš tos situacijos išeiti, ir tai priverčia mane veikti. Taip. Tuo tarpu, jeigu atsikartoja tas ne, arba jeigu aš įkrentu į tokią mąstymo kilpą, kur
man pasako ne ir aš tada prisimenu iš praeities, kad va ten buvo kažkokie va pasakymai ir manęs nenorėjo, tai tas gali vesti į neviltį, jo, kuomet man pradeda rodys, kad tas nenorėjo, šitas nenori, na ir jokie kiti ateityje manęs nebenorės, tai va tas tada tikriausiai jo gali vesti labai, į tokias skausmingas, tokias nevilties būsenas, kuomet žmogus, pradeda nuleisti rankas, izoliuotis, užsidaryti. Tai tokia būsena, kurioje kartais jau yra reikalinga ir pagalba žmogui, kuomet jis užsidaro tokiame tunelyje. Tas savo nesėkmes pradeda suabsoliutinti ir traktuoti kaip uždarančias jo ateitį, uždarančias jo galimybės. Ir tarp kitko, va šitie pavyzdžiai, yra šitoje vietoje dvi sritis tarsi susiliečia. Tos sritis, kur kaip aiškėjo beveik tą pačios. Tai yra tarsi noras save realizuoti. Juk aš viską galiu žiūrėti per noro save realizuoti perspektyvą, bet tuo pačiu ir noro būti kitų priimtas. Tai du dalykai tie patys čia yra. Ir abu jie pasiekia kažkokią tai sieną, atsimuša. Taip, jo, aš savęs nerealizuoju, bet ką tai reiškia kartu, kad taip kaip aš save noriu realizuoti, kitiem nepatinka, netinka, arba man taip atrodo. Čia yra įdomus kampas, kad šiaip aš noriu būti priimtas, kita vertus dažnai man norisi, kad kiti priimtų mane tokį, koks aš norėčiau. Žodžiu, kad mane priimtų pagal mano paties kažkokias taisyklės. Čia, man atrodo, labai svarbu ir dažna. Ta prasme, ar esi išgyvenęs tą jausmą, kur tau atrodo, kad tave neteisingai suprato ir priėmė už neteisingus nuopelnus? Dabar bandau atsiminti. O už tai, už ką tu norėjai, tai už tai tavęs nevertina visiškai. Gal ir yra. Dabar tik bandau taip prakratyti šiek tiek atmintį ir neatsimenu konkrečios situacijos, bet toks pojūtis, lyg yra. O gal tu atsimeni kažką konkretaus? Konkrečiai aš dabar galvoju, kad, pavyzdys toks, kad kažką darai, kas tau labai svarbu. Pavyzdžiui, aš su muzika darau, kažką kuriu ir koncertuoju ir jaučiu, kad kažkas gerai pavyko ir tada kitas žmogus, sakykime, to visiškai nepastebi, o pastebi kažkokią tai detalę, kur aš... Gražiai apsirengęs atėjai. Jo, arba kažką jam tarsi bando pasakyti komplimentą, bet pasako visiškai pro šalį, jam priminė kažką, pavyzdžiui, kur man atrodo labai toli nuo to. Tai, įsivaizduok, tu parašai knygą, ateini pas mane su ta knyga, įdėjęs metus ar porą metų ir aš net nepastebiu, sakykime, net neatsiverčiu, bet pasakiau, kad, viršelis geras arba prastas ir net nebežiūriu. Yeah. Jo, net neskaitai turinio, bet taip. Labai gražiai įrišta knyga. Taip. O kad ten... Sakykime, paėmęs tą knygą mėnesį, aš tau pasakiau, kad labai gerai įrišta knyga. Ja. Taip, ir tu nueini paskui į svečius pas tas draugą ir jis tą knygą ten pasidėjęs kaip padėklą kokį nors ten labai interjerui tinkamą. Tai tarsi naudojama, tarsi ir priėmė tave, tavo kūrinį, bet kažkaip taip... Visiškai ne tuo kampu, kurio norėtum, kad tai priimtų. Man atrodo, čia yra svarbi tokia tema, kaip aš noriu, kad mane priimtų ir kaip žmonės priima ir ko jiem reikia, nes šiaip jau tai yra gal kartais ir tokia, svarbi, ar tai strategija, ar svarbus toks kampas, kalbant apie savęs realizavimą, suvokiant, kad tame aš noriu būti priimtas, tame tada yra labai svarbu suvokti, ko reikia kitiem žmonėm. Man atrodo, tame gali būti ir toks, svarbus orientyras, kad, žodžiu, aš savo gyvenime galiu jį įprasminti, bet jeigu aš to noriu, man labai yra svarbu suprasti, kas kitiem yra reikalinga. Man atrodo, ir taip šiuolaikiniai visuomeniai nemažai tokio, žodžiu, kankinimosi dėl savęs realizacijos atsiranda todėl, kad, žmonės
ieško kažkokių kelių, kuo būti. Sugalvoja, kad noriu būti tuo, nes galbūt pamatė kažkur, kad kitiems žmonėms tai yra smagu, bet kai jie tai daro, kitiems žmonėms nebūtinai tas rūpi, nebūtinai tas reikalinga būna. Na ir tada gimsta kažkoksai nusivylimas. Žmogus norėtų būti gal menininkas, bet tą meną, kurį jis daro, tai niekam kažkaip nėra labai kažkaip svarbu. Tai man atrodo, tame kažkaip taip irgi kartais svarbu taip realistiškai paklausti savęs, ką aš galėčiau daryti, kas kitiems iš tiesų būtų reikalinga. Tai yra apie tokį įsiklausimą, apie tokį gilų kažkaip įsiklausimą, apie tai, ko reikia žmonėms, ko jie nori. Na taip, bet čia man atrodo labai tokį aštrų pavyzdį su menu dar paminėjai, kad ir ne tik su menu, juk gali būti, kad tu kažką iš tikrųjų gero kursi, ar tai su menu susijęta, ar su filosofija, su bet kuo absoliučiai, bet sakykime, tau klaikiai nepasiekė su kontekstu, kuriame gyveni. Tai yra, tavęs visiškai nesupranta ir nėra šansų jokių, kad supras. Tai man atrodo, daugybė žmonių yra tokioje situacijoje, vienokiu ar kitokiu gyvenimo metu atsidūrę, bet aš gal štai vietoj nesu pesimistas tuo požiūriu, kad man atrodo, kad žmogus, jeigu savo aistrai taip atsiduoda kažkokia, jisai suras bendraminčių, suras tą savo ratą galiausiai. Įsivaizduok, tave domina, tu skaitai knygas, bet gyveni tarp žmonių, kuriem įdomi tik technika, sakykime, užaugi ir mokykloje tik tais taip yra. Ir ką tau dabar daryti? Pradėti domėtis technika, nors tau, pavyzdžiui, visiškai neįdomu, automobiliai ar kažkaip, čia aš gal savo šiek tiek pasakau mano istoriją, bet panaši gal patirtis irgi, tiesą sakant. Ir, taip kažkaip lipt per save, verst save, tai jau toks jausmas bus savęs kažkokia išdavystės ir nežinau, nemalonus Matau jausmas. šitą kampą taip pat, jo. Ir tada, bet kita vertus, jeigu kažkaip laikysiesi savo, kažkaip mano patirtis rodo, kad galiausiai sutinki žmonių, kurie tais pačiais, tom pačiam kategorijom masto, panašiai pasaulį mato, juos jaudina panašus dalykai. Kitaip tariant, tas pritapimas bendruomenėje. Bendruomenė čia labai toks dalykas, kad vienoj tu nepritapsi, kitoj pritapsi, nes jūsų gali būti visiškai skirtingi pasauliai. Tai galų gale ir vienoj šaly gali visiškai nepritapti. Gali būti čia liūdnesnė dalis, žinom, iš praeities mąstytojų, iš įvairių menininkų, kad galbūt ir laikmetyje nepritapsi ir tik tais po laiko būsi įvertinęs. Čia tokia liūdnesnė dalis. Bet šiaip tikiu, kad šio laikinėme kontekste vis tiek galima surasti bendraminčių. Čia geras kampas ir man atrodo labai svarbu, kad taip mane papildai, nes jeigu tą mano mintį taip suabsoliutinti, tai reiškia, kad tavo gyvenimas yra apie pritapimą iš esmės, ar ne? Suprantant, ko kitiem reikia, kažkaip sugebėti būti tokiu būdu, kad galėtum kažką duoti. Bet turbūt tas taip suabsoliutinus daug galima prarasti. Man atrodo, daug galima prarasti to, kas būna šviežia, originalu, nauja. Tikrai. Ir čia gal kita vieta tokia atsiranda, kurią norėčiau paminėti, tai yra apie mūsų gebą toleruoti nepritapimą. Tas turbūt irgi yra svarbu ir yra labai glaudžiai su realybė susiję. Čia jau vien jau žiūrint nuo raidos perspektyvos, tai yra viena vertus bręstančiam žmogui nuo kūdikystės yra svarbi globa, svarbus tas bendrumo kažkoks pojūtis. Kita vertus, jis privalo išmokti toleruoti tai, kad ne visada yra kiti, kai jų reikia. Jis privalo išmokti toleruoti, kad ne visada jį giria, ne visada jį vertina. Jeigu žmogus negali to toleruoti ir ištverti, tai yra irgi kelias į pasmerkti, mano nuomonėje. Pradingimas iš tikrųjų bet kokios autonomijos, bet kokio savarankiškumo žmoguje, tai va čia yra kita tokia sritis, mokymasis toleruoti
buvimą atskiru ir mokymasis toleruoti, kuomet tu nepatinki, kitiems mokėjimas išbūti tos sunkius jausmus, kuomet aš kitam nepatinku arba esu konflikte su kitu, turbūt tas irgi labai svarbu. Kartais norisi užglaistyti konfliktą, išvengti konflikto, tai ta geba būt konflikte ir leisti santykiam užsibaigti negražiai, palikti juos kažkokiai kartais ir suveltoj, negražioj stadijoje ir nebegelbėti jų, padėti tašką, visi tokie dalykai turbūt irgi yra svarbus ir susijęs su tuo, ką tu šnekėjai. Aš visiškai sutinku, nes juk yra daugybė ir istorinių pavyzdžių, kai ir dabartinių pavyzdžių, kai didžiulė žmonių masė gali elgtis baisiai ir tu gali, pavyzdžiui, suvokti, kad visi elgiasi aplinkui blogai ir mąsto kažkaip tai klaidingai kokie nors atžvilgiu ir tokia tarsi ką tą daryti, jeigu nori su jais sutapti, tai tada kaip ir turi paaukoti savo poziciją, savo pasaulio matymą, bet aš, pavyzdžiui, tikrai palaikau tą išstojimą prieš ir konfrontavimą. Tas, aišku, sunku dažnai būna, bet tikrai daugybė yra atvejų, kai tas yra reikalinga. Ir man atrodo, šitoje vietoje gal irgi galim prie dar vienos temos prieiti, kur man atrodo ir po truputį prieisim ką filosofinė terapija šitoje vietoje konkrečiau gali duoti, nors gal mūsų visas pokalbis tarsi šiek tiek tą turėtų iliustruoti. Tai man atrodo, kad vakarų šiaip ir literatūra ir bet koks kitas menas ir aišku filosofija, kai pabrėžė tą individualizmą, tai vienas iš aspektų buvo ir šitas tokio nesutapimas tik su kitais, tam tikros tokios autonomijos ir labai gražiai įvardinai, kodėl tai gali būti reikalinga, nes gali nuo švelnaus varianto, kai tiesiog kitų žmonių pasauliai skirsis nuo mano ir tada aš vis tiek laikysiuosi savo ir galiausiai sutiksiu tuos kieno pasauliai bus panašus. Iki radikalesnių variantų, kai žmonių masė elgiasi siaubingai. Tai čia labai daug tų pavyzdžių, istorinių ir dabartinių. Ir turiu laikyti savo pozicijos. Tai man atrodo, filosofija būta labai daug tų balsų, kurie būtent ir pabrėžė tą laikymąsi tos autonomijos, to išsiskyrimo ir aišku, blaiviai visada sakydavo, kad tas turi kainą ir turi skausmą. Tai man atrodo, čia šitoje vietoje galima apskritai sukvestionuoti dar ir yra čia kvestionavimas tos minties, kad žmogus tai yra santykyje su kitais esanti būtybė. Aš santykyje su kitais. Ar negali žmogus vienišas gyventi tokio, net nežinau kaip čia pasakyti, tas žodis laimingas gal ne visai tinka, bet kažkokio tai pilnaverčio gyvenimo. Vienišas tai gal net ir atsiskyręs, neturintis per daug socialinių ratų, gal ir iš vis neturintis socialinių ratų. Nes man atrodo, kad bendrai galioja dominuoja tas mąstymas, kad turi turėti ir žmogus turi gyventi santykyje, bet man atrodo, žiūrint iš filosofijos perspektyvos yra sveika paklausti, ar tikrai ir ypač jeigu tie santykiai yra nuvilintis, jeigu tu neturi aplinkui nieko, su kuo tau būtų įdomu, su kuo kažkokios bangos susieitų, kieno galbūt moralinis kompasas tau nerandi su kuo irgi sutaptų. Tai ar tikrai verta tada kažkaip tai net bandyti į tą socialinį gyvenimą įeiti, gal geriau tiesiog palaidoti ir čia aš netgi nešaržuodamas kalbu, bet galbūt vienišumas yra kartais daug geresnė išeitis negu gyvenimas santykyje. Manau, tai svarbus klausimas, toks principinis klausimas, kurį verta iškelti. Būtų įdomu pabendrauti kada su žmogum, kuris galbūt gyvena
panašų gyvenimą. Aš aišku esu girdėjęs apie tai, kaip žmonės pasirenka panašiai gyventi. Tai net ir įvairiose dvasinėse tam praktikose, tiek turbūt krikščionybėje, vienuolystėje, tiek ir budizme, pavyzdžiui, yra to tokių atsiskyrimo praktikų. Kita vertus, kad tai būtų visiškas atsiskyrimas, negaliu taip konkrečiai pasakyti. Aš manau, šiaip jau turbūt pasaulio istorijoje tikrai yra buvę žmonių, kurie taip pasirinko gyventi. Mano akimis tai tikrai yra iššūkis, mano akimis tai yra ne kiekvienam galbūt, gal ne kiekvieno tokia kažkokia psichologinė, egzistencinė sankloda yra tokia, kad jis gali taip gyventi. Bet iš principo turbūt tai yra įmanoma ir aš galvoju dar vienas dalykas, pats faktas, kad tu kažkaip atsiveri tokiai galimybei, gal net ir palengvina kažkiek, kai tu leidi savo pripažinti, kad o gal aš galiu ir be kitų žmonių. Vat aš kaip tik įsiterpčiau, įsivaizduok, pas tave ateina žmogus į filosofinę terapiją, kuris tau pradeda pasakoti, kad jo socialiniai susidūrimai nuo pat vaikystės buvo labai blogi. Nuo vaikystės, mokykloje, vėliau gal ir studijuojant ar nestudijuojant, darbinėje aplinkoje, labai prasti socialinės patirtis. Ir tas žmogus vienas jaučiasi labai neblogai ir atrado vienatvę, pavyzdžiui, kūrybą ar dar kažką panašaus. Ir įsivaizduočiau, kad jam tą stumti apskritai idėją, kad jam reikia kitų ir kad... Bet jis tave kreipiasi vis tiek dėl kažko. Tai klausčiau, kas visgi atvedė. Tai ar tu bandytum stumti apskritai tą idėją, kad jam reikia kitų? Taip, dabar galvoju, stumti toks jau būtų labai brutalus sakymas, kad taip. Vaikeli, tu biški susimastyk ten, ar žmogau atsitokėk, tugi esi bendruomeninė būtybė, kaip tu nesupranti. Tai šitaip, tai nestumčiau. Bet pats klausimas, kas jį atvedė čia, manau, iškiltų. Tai jau būtų vienas toks momentas. Visgi jis atėjo pas kitą žmogų, ne šiaip pas dirbtinį intelektą, kuris filosofinių konsultavimų užsiima, bet šiaip pas žmogų atėjo. Ir tada aš manyčiau, kad šiek tiek skirčiau dėmesio, tokiam patyrinėjimui tos pačios jo praeities, nes, sakykime taip, ten santykiai gali būti nuvilintis, bet kokia yra mūsų dalis tame ir tose nusivylimuose, ką mes renkamės, nes, šiaip jau bendrai paėmus, žiūrint, aišku, žmogus kur gyvena, bet, visuomet tas žmonių ratas kažkokio margumo turi. Ir mes tada vienur einam, kitur neinam, vienus priimam, kitus atstumiam, kartais visiškai nesąmoningai kažkokių dalykų pridarom, tai, žodžiu, skirčiau galbūt ir dvies tokiam patyrinėjimui. Bet tai nebūtų iš mano pusės toksai tikrai, skubėjimas kvestionuoti jo pozicijos, vienišumo pozicijos. Toje jo pozicijoje tikriausiai yra, kažkokia labai pakankamai rimta logika, kuri jam leido gyventi iki dabar. Tai turbūt toks atsakymas. Būtų kaip tu. Aš kaip tu darytum? Manau, pratęsčiau tai dar su... Šiaip su tuo mėginimu išsiaiškinti, kas paskatino tą vienišumą ir ar tai yra, kiek jame pilnatvės yra, gal netgi taip paklausiu, kiek jame pilnatvės, kiek tai yra bėgimas ir vengimas, galbūt susidūrimas su kitu žmogumi. Kiek tai pasirinkimas, o kiek vengimas. Taip, nes aš sakau, tikiu, kad žmogui bendraminčių apskritai rasti įmanoma. Aišku, čia yra tų kraštutinių variantų, jei gimsti absoliučiai kitame kontekste negu tau ir kažkurio būdu tavo pasaulis, gerai, pateiksiu pavyzdį, Šiaurės Korėjoj gimsti, bet tave
sudomina dalykai iš visiškai kito kultūrinio konteksto. Nors aš neįsivaizduoju, kaip jie galėtų sudominti, nes neturi jokio prieimo prie informacijos, prie... Yra šitą. Pratęs gal aš paminėsiu pavyzdį. Bet žodžiu, kad esmė, kad yra tų situacijų absoliučiai beviltiškų, kur tiesiog tavęs nesupa žmonės, su kuriais tu gali įeiti kažkokį gilesnį kontaktą ir tu, pavyzdžiui, net negali išvykti kitur, kažkaip esi surištas, pririštas. Ne visose situacijose tu gali keisti savo vietą, ne visose situacijose tu gali tą kontekstą keisti. Tai bendrai, manau, kad esminis dalykas būtų pamėginti išsiaiškinti, ar tai, kiek tai yra vengimas, o kiek tai yra pilnatvė. Plus dar vienas dalykas apskritai, ką žmogus vienas daro, ką veikia. Čia irgi svarbu, nes jeigu jisai užsiema tokiais pseudo santykiais vietoj buvimo vienu, tai yra, pavyzdžiui, visą laiką internete praleidžiam. Ir man atrodo, jeigu žmogus skaito, pavyzdžiui, apie politiką, tai jis jau yra tam tikrame santykyje. Čia aišku, nelabai aišku su kuo iš pradžių, bet jeigu jis jau kažkuo domisi, kažkuo piktinasi, tai jisai jau gali būti netgi ir su savo kažkokiu vaizduotės produktu, jau su juo jisai santykyje. Tai man atrodo irgi svarbu išsiaiškinti, kaip kas vyksta tame laike visame, kaip kasdienybė atrodo. Čia įdomus jo kampas, nes labai taip iškilo toks vaizdinys, atsiskyrė žmogus, bet kuris sėdi internete ten ir stebėtojas. Ar čia tikrai atsiskyrimas? Aš sakyčiau, kad ne. Čia toks kaip simuliakrinis santykio būdas. Aš irgi sutikčiau, kad tai yra tarsi grįžimas į santykį, bet tokioje pozicijoje iš vaizduotės perspektyvos, kurioje aš galiu būti turbūt labai toks, koks norėčiau, ten, žodžiu, galima daug tokių vaizduotėje kažkokių siužetų išgyventi. Tai toksai fantastinis santykių pasaulis, kurį aš susikuriu. Ir tada vėlgi klausimas jo, kokia yra šitos vienatvės prasmė, ar tai nėra tiesiog atsitraukimas į tokį fantastinį pasaulį, kas šiaip neretai būna, sakykime, net ir su šizofreniškais žmonėmis, kurie, sakykime, serga. Šiais laikais, tas dažnai tampa tokia atsvara, tai internetinė erdvė, nes jeigu žmogus rimtai serga, bijo neretai socialinių kontaktų ir ta internetinė erdvė ar kažkokia kitokia erdvė tarsi tampa tokia, pakaitalinė kažkokia terpė, kurioje tas santykių kažkoks gyvenimas toliau yra tęsiamas. Aš kaip tik galvoju apie tai, kad kai domiuosi muzika, besidomėdamas muziką, žiūriu dokumentinių filmų dažnai ir būna, kad paneriu visiškai į tą pasaulį, ar klausausi muzikos. Ir atrodo, kad jame gyvenu, tame, apie kurį žiūriu, ir ar tikrai tuo metu esu vienas, tai turbūt, kad nelabai. Bet man atrodo, mes jau po truputį galim link paskutinios mūsų temos prieiti, potėmės tokios filosofinė, ir jau mes ją užkabiname, bet filosofinė terapija, ką jinai šituo klausimu konkrečiai gali duoti, ko galbūt kitos terapinės priemonės negali duoti, arba galbūt netiek išryškina. Man tas toksai skirtumas turbūt negali būti griežtas, nes čia labai priklauso nuo konkretaus terapeuto, kuris taip daro, nuo filosofo, kuris... Atsiprašau, aš kaip tik tiem, kas dabar pirmą kartą klauso mūsų, paklausykit pirmosios laidos, kur mes kalbame apie filosofinę terapiją. Taip. Įvadą darom ir ten yra viena iš esminių minčių, kad nėra tokio apskritai vientiso dalyko, kaip filosofinė terapija, yra daug skirtingų prieimo būdų ir mes atstovaujam vieną iš jų. Jo, atstovaujam vieną iš jų, gal tiesiog kas mums yra būdinga, nes toks savitas akiratis, savitas matymo būdas, kuris kažkaip galbūt kitaip leidžia
prieiti prie tų temų. Aš dabar, kai įsivaizduoju filosofinės terapijos tokią situaciją, kurioje vis tiek vyksta pokalbis su tuo žmogum, kuris atėjo, kreipėsi pagalbos. Tokių porą galbūt variantų įsivaizduoju. Šiaip paprastai žmogus kalba daugiau apie save susitikimų metu. Kalba apie save, apie savo sunkumus, apie savo kažkokius patyrimus, savo būsenas, savo norus, savo tikslus. Tai žodžiu, vienas toks aspektas būna toksai, sakykime, egocentriškas kažkoks kalbėjimas. Tai vienas iš tokių kelių, ką galima gauti filosofiniai terapijai, tai iš savo pusės tada vis tiek kažkiek bandau išplėsti tą ratą, atkreipiant dėmesį į tai, kad kuomet žmogus kalba apie save, jis vis tiek yra susietas su kitais ir kokia yra ta kitų jo aplinkos žmonių vieta jo gyvenime. Tai žodžiu, perėjimas nuo tokio monologinio kažkokio režimo labiau į dialoginį, tiesiog išplėtimas to akiračio, kad kuomet aš kalbu apie save, tame yra įtraukti kiti žmonės ir kokia jų vieta čia ir kokios mano gyvenimo ir veiksmų pasiekmes yra kitiems ir panašiai. Tai tokia refleksija. Kita vertus yra kitas modusas, kuomet susitikimo metu žmogus apie kitus daug kalba. Tai tada atvirkščias gali būti toks judesys. O mano pozicija tame taip pat visuomet, man atrodo, yra prasminga šiek tiek kvestionuoti tuos naratyvus, kuriuos žmogus turi apie kitus žmonės. Nes kai mes patiriame gyvenimą ir... Atsiprašau, turime kai žmogus, pavyzdžiui, kitus skundžiasi ir sako, kad jisai blogas arba kad labai geras. Taip, ką turime? Taip, būtent, jo. Kad šiaip mes, kai jau kalbam apie kitus žmonės, tai, čia yra kaip taisyklė labai fragmentiškai juos suprantame ir labai iš savo bokšto apie juos šnekame ir iš savo tokių, tikrai subjektyvių įspūdžių. Man atrodo, tokiais atvejais irgi yra visada svarbu, šiek tiek kvestionuoti tą naratyvą, kurį mes turime apie kitus žmonės ir pabandyti plačiau pasižiūrėti. Aišku, ne visuomet žmonės yra tam pasiruošę. Kartais yra svarbu, leisti žmogui pykti, išreikšti tą pyktį, kuris turi, sakykime, kitiems žmonėm ir neskubėti kvestionuoti to, ką jis jaučia kitiems žmonėm, bet ilgainiui, man atrodo, ta perspektyva yra labai svarbi. Tiksliau, yra svarbu išplėsti kiek įmanoma tą perspektyvą. Kitaip sakant, tą tokį fragmentišką matymą pabandyti priartinti prie tokios konkretybės, faktinės plotmės, kuri dažnai yra daug įvairesnė, negu mes galime suvokti. Nes šiaip jau mūsų mąstymas toks kaip rėtis tikriausiai yra, kuris kažką pakabina, o kažko nepakabina. Ir kai mes kalbame, kažką užfiksuojam, kažko neužfiksuojam. Ir paskui įsiveliam į kažkokį mąstymo ratą, kuris galbūt neturi tvirto pagrindo. Čia vienas dalykas, bet aš šitoje vietoje įsterpčiau, kad tuo pačiu, kaip ir aš girdžiu ir tą, kad tu kvieti savo pašnekovą priimti kito autonomiją tam tikrą, jo? Nes jeigu suprantu teisingai, kad jeigu žmogus paniręs į tą naratyvą apie kitą, kad kitas yra blogas, ten toks, tai jisai, tas kitas žmogus yra tas mano tokio, tame santykėje yra toks, tokiame pseudo santykėje, vis toks objektas, kurio matau tik vieną dalį ir man atrodo, kad aš matau viską, Taip. kad tu tarsi kvieti, priimti, kad tas žmogus yra daug daugiau ir tu gali įžvelgti tik šiek tiek. Taip, to, kas jis yra. Taip, jo, iš principo, jo. Tai yra tokia gairė, sakykime, kurią aš turiu, kuomet kalbamės. Ir tas gali labai daug duoti mano supratimu. Galbūt aš galiu pasijusti, ar aš ten, tas klientas gali pasijusti, kad kažkaip yra kvestionuojamas, ne taip mato, bet kartais tas labai išlaisvint gali, kai tu supranti, kad, čia kažkaip kitaip gal viskas yra. Daug tokios erdvės atsiranda
Man atrodo, dar vienas dalykas, sakykim, kur aš dar pridėčiau, kas man atrodo filosofinė terapija, filosofinis konsultavimas, ką gali nuveikti, kalbant apie santykius su kitais, tai pamėginti išsiaiškinti, kaip supranta tam tikrą santykį klientas, pašnekovas. Na, kitaip tariant, kas jam yra meilė, pavyzdžiui, kaip vienas iš santykio variantų. Ir žmogus gali geriau suprasti, kaip jis tai įsivaizduoja ir galbūt suprasti, kad tai jam kiša koją. Ir pamėginti tą savo turimą sampratą šiek tiek pakoreguoti. Na, pavyzdžiui, žmogus gal turi įsivaizdavimą, kad meilė yra totalus panirimas į kitą žmogų, netgi toks gyvenimas ant tokios jau bedugnės beveik aistros ar kažkokių stiprių jausmų. Ir jisai, sakykime, tai perskaitė kažkur ir laikosi tokio įstikinimo keliasdešimt metų. Ir niekad nekvestionavo, nereflektavo. Tai, sakyčiau, galima bendrai per tokį klausimą, kaip žmogus supranta, kas jam tai yra, pamėginti bent jau leisti žmogui pamatyti ne tik jo paties sampratą, bet ir kur šitą sampratą veda, kad galbūt jinai turi kažkokių tai negatyvių jam pasekmių. Čia geras, man atrodo, kampas, jo ypač ta meilės tema, toks žodis, kuris nežinia, ką reiškia ir dažnai yra vartojamas. Ir aš sutikčiau, kad dažniausiai, kai žmonės sako, aš tave myliu, tai kažką tokio turiu omenyje, kaip tokį, panirimą į tą kitą žmogų, kur visada noriu būti šalia. Noriu jį turėti, ten norisi turėti ten sekso, erotikos kartu su juo, bendro laiko kartu su juo, žodžiu, tokia tarsi meilė, kaip ta tokia ekstazė kitame žmoguje, su kitu žmogumi. Ir tai labai ribotas šito žodžio vartojimas, man atrodo. Nes, kaip turbūt irgi visi puikiai žino, šita fazė praeina ir kas tada lieka, kokią reikšmę tada tas žodis gali turėti, jeigu praeina šitą vadinamą įsimylėjimo arba išprotėjimo kažkokią fazę. Tai šitas žodis gan apgaulingas apskritai, man atrodo, meilė. Dažnai sakomas galbūt irgi ta prasme, kad jeigu aš sakau, kad aš tave myliu, tai aš turiu omenyje, kad noriu su tavim būti visada. Kažkokią tokią prasme turi. Arba kai man tai sako, aš galiu taip suprasti, kad sako, aš tave myliu, bet ir suprasti, kad tai reiškia, kad jis nori būti su manim visada, bet jis gal visai kažką kito nori pasakyti tuo. Tu tiki, kad jeigu žmogus šiek tiek paklaus savęs, ką jam reiškia, ir tokius variantus apsvarstys, kuriuos tu paminėjai, tas jam gali kažkaip padėti? Aš manyčiau, kad galėtų, o kaip tau atrodo? Da prasme, aš manau, kad gal apie ką mes kalbam, tai yra ta mūsų tema centrinė filosofinė terapija, kas tai yra. Tai kaip ir yra esminis jos tikslas šiokio tokio aiškumo žmogui duoti. Aiškumo, kaip jisai mąsto, kas jo galvoje, kaip ką įsivaizduoja, kaip ką jaučia. Ir tas aiškumas tam tikros laisvės stovėjimo ant savo kojų duoda arba bent jau gali duoti. Ne vien tik tai yra aišku. Ne vien tik aiškumas yra, nes nereiškia, kad jeigu žmogus suvoks, tai jis iš karto jo gyvenimas absoliučiai pasikeis, nes be suvokimo dar yra ir veikimas, kas irgi yra labai svarbu. Bet suvokimas tai yra vienas iš esminių dalykų. Aš sutikčiau. Gal vėl prie tos meilės temos grįžtant, kad šiaip tokios painiavos žmonės įveda į savo gyvenimus, kuomet tą patį žodį taip neatsakingai vartoja. Pavyzdžiui, būnant santykyje, ten vyro ir moters santykis, ar nebūtinai, kad gali būti ir homoseksualus lygiai taip pat santykis, partnerystė. Bet tas žodis myliu, jisai gali tiek daug painiavos įnešti, kai mes jį taip
vartojame neaiškiai žinodami, ką tai reiškia, nes tai yra toks prikraustas reikšmių žodis. Aš jį pasakau, kitas jį išgirsta, tai iš karto sukelia daug visokių lūkesčių. Kokie tie lūkesčiai, apie ką visą tai, tai įneša daug tokio, nežinau, įkalina tarsi save žmonės tose žodžiuose ir kartais išsinarplio tas prasmes, biškai grįžta atgal, pakvestionuotos tos žodžius, kuriuos mes esame išsakę vieni kitiems, tas gali daugiau gerokai laisvės atnešti. Visiškai sutinku ir čia, man atrodo, ir su kitais dalykais, su draugystė ta pačia. Gal mažiau turintis tokio krūvio žodį šiek tiek ir mažiau tokių varijuojančių į visas pusės prasmių ir tokių radikalių prasmių, radikaliai skirtingų. Tai aš galvoju, gal po truputį šiandien šitą įvedimą į tokį temą, turbūt taip galima būtų pavadinti, galbūt reiktų jau uždarinėti, kaip galvoji. Uždarinėkim ir kartu, manau, neišvengiamai prie jos vis grįšim, nes čia vėlgi visur eina ta santykio tema, tai aš džiaugiuosi, kad šiek tiek atidarėm ją, išskleidėm ją ir galėsim tada turėti ją omenyje kitų susitikimų metu. Aš visiškai sutinku, tai turbūt šiandien laidą baiginėkime, aš dar tik norėčiau priminti, kad pasekite mūsų kanalą, užsiprenumeruokite YouTube. Išsitatuiruokite per Spotify ir paklausykite ankstesnių epizodų. Parašykite komentarų lygiai taip pat, nes mums įdomu, ką jūs galvojat. Kažkokia kad diskusija, jeigu atsirastų, tai būtų iš vis nuostabu. Tai kviečiame būti aktyviems. Jo, ir ką, dėkojame už dėmesį šį kartą. Ačiū Jums, ačiū tau, Justinai. Ačiū ir tau, Algi. Iki kitų kartų. Iki.